Labas rytas, mėly. Labas rytas, mėly mokiniai, kolegos, kauniečiai. Štai sulauktas sekmadienis, kai jame tylu ramu, žmonių nėra, mašinų važiuoja nedaug. Toks, žodžiu, atgaiva, tylu ramu, to triukšmo nėra. Nu, labai faina. Galiu kaukę ir nusimt, kai žmonių nėra, niekur aplinkui. Už tai žinau, kad nebaudžiam. Bet rodydamas pavyzdį, kad kaukė reikalinga ir įprotis geriau už viską. Todėl dėvėsi, išvesi, nieko priešo, juos girdit irgi gerai. Taigi pradžiui, mėlėjai, norėjau atrašyti, kad pasidalinkit šito video, kol dar laikas, kol dar renkasi, kol dar žiūrinčių daugėja. Pasidalinkit, nepatingėkit. Visą laiką jūsų tarpe bus tų žmonių, kurie nori sužinoti, išmokti apie fotografiją, apie subtilybės, apie kažkokias tai paslaptis, tarkim, kurios labai padeda ateityje fotografuojant, pradedi suprast, kame veikia, kaip veikia. Tai labai padeda. Pasidalinkit, mėlyje, nepamirškit, būtinai nepatingėkit, paspauskit dalintis, paspauskit nykštukus, žymiai plačiau video į visas, po visą Facebooką plečiasi, daugiau žmonių pamato ir tik geriau. Tai tik geriau, tai yra pamokėlės nemokamos. Už tai, manau, verta jas paklausyti, verta sužinoti ir dalintis, ir laikinti, ir ką ten dar daryti. Žodžiu, kad tik Facebookas plėstusi. Taigi, mylėjai, tikiuosi mane girdit. Kaukė stipriai netrukdo garsui. Tai brūkštelkit, ar tikrai girdisi, ir užsimsim pamokėlį. Tiesa, noriu priminti tiem, kas dažnai klausia arba sako, kad garsiai kvėpuoju, alsuoju, nespėju. Tai mano šitas vertės žygis visų pirmiausia yra sportinis interesas. Eit sparčiu žingsniu, o tuo pačiu išmokti, aišku, ir gerai, gražiai kvėpuot ir tam tikrą sugalvotą pamokėlę jums perduoti. Tai kas, kam tai trukdo, nepykit arba tiesiog neklausykit. O kam tai įdomu, nekreipia dėmesio į mano kvėpavimą, išgirsta tai, kas jam yra reikalinga. Štai taip. Aišku, ta kaukė tikrai dusina, šiek tiek einant greičiau. Jau aš ir taip iš tikrųjų lėčiau einu, negu kad paprastai. Bet vis tiek šiek tiek dusina. Taigi, vėliai, pasidalinkit. Gerai, pasidalinkit. Taip, kiek čia mūsų matau yra. Rodo 27. O, labai jau neblogai, sakyčiau. Gerai, mėlyje, taigi fotografijoje išlaikymas, kas tai ir kam jisai reikalingas, kodėl jisai toks svarbus. Jūs turbūt girdit, kaip fotografuojat, visą laiką girdisi čiak, ar ne? Jeigu paleidžiat seriją kadrų, čiak, vėl ir fotografuoji. O kartais girdisi, kai tas čiak būna toks į čiak, tarytum kosėje, ne? Koks koronavirusas užpuolęs aparatą. Kas tai, kodėl tai būda? Kartais toks garsas, nu, žodžiu, greitas ritmas. Aš vadinu, tai yra ritmas, kai muzika. Ir kartais jisai toks, nu, kaip atrodytų kosiai. Čia, ir viskas baigti. Taigi, kas tai, kodėl taip atsitinka? Turbūt matė ne vieną kartą savo nuotraukose. Ir aš esu savo nuotraukose matęs ne kartą. Man taip pavykė, kaip ir jum turbūt. Visiems pradžia būna tokia. Ir matom daug sujudėjusių nuotraukų. Daug sujudėjusi. Tiesiog matos, kad jinai sujudinta. Taip, kas čia pas mus dar aš, ne? Rašykit, klauskit, tiesą klauskit, rašykit būtinai. Palaikykit ir mane, ir man tai drąsiau. Iš tikrųjų, ne taip jau lengva čia ką nors pasakot, bet aš visą laiką kiekvieną rytą pasportuoju, padarau mankštas ir drąsinu save, kad reikia drąsiai perteikti žinias, drąsiai jūs pamokyt. Tai jeigu kam patinka ir gaunat iš to vertės, būtinai parašykit gerai, tai mane irgi drąsina. Ir man iš tikrųjų priduoda daugiau jėgų, drąsos jumis pamokyti. Taigi, sujudėjusios nuotraukos, kodėl? Todėl, kad tas garsas, kaip aš sakiau, vykosėjimas fotoaparato čik, jeigu jau tokį garsą išgirdot, tai greičiausiai, kad turėsit jų nuotraukas sujudėjusias. Va čia yra labai svarbu, kai fotografuojant, išgirst tą ritmą, kaip jūs fotoaparatas dirba. Kaip jūsų užraktas dirba, koks jūsų išlaikymas, greitas ar lėtas. Taigi, jeigu jūs nusistatot, ką aš rekomenduoju, fotoaparatą fotografuojantį
ne pavienius kadrus, o seriją kadrų, jūs tada aiškiau išgirsit, kaip fotoaparatas dirba. Mano fotoaparate yra galimybė, aš galiu nusistatyti kadrų skaičių, seriją kadrų skaičių, pavyzdžiui, 3 ir man jų užtenka. Labai patogu 3 kadrus daryti, todėl kad žmonės, ypač fotografuojant, būtinai šventė vienas žmogus atsiranda tas, kuris pastovai užsimerkęs. 3 kadrus padarė, į ten žiūrėk užsimerkęs, bet aišku, didesnė galimybė, kad darant 3 kadrus iš eilės, viename bus atsimerkęs. Todėl jūs išvengiat žmonių kankinimo, kaip aš sakau. Jeigu kiekvieną kartą perfotografuot ir dar dėl vieno žmogaus, tai aišku, visi kiti jau pradeda muistytis, kad, žodžiu, jau atsibodo, kiek galima visą dieną čia vedžiojasi, fotkina ir panašiai. Tai nedažnai, bet tokie būna dalykai ir tokių dalykų reikia vengti. Štai ritmas pats išlaikymo geriausiai girdis, kai būtent seriją paleidė. Serija kadrų. Čik, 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 arba čik, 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 čik. Atsiminsite, ne? Tikiuosi atsiminsite dabar, kad toks yra dalykas. Taigi, kaip tas išlaikymas toliau veikia, arba kam jis ten reikalingas. Taigi, patį išlaikymą reguliuojat jūs patys. Jeigu fotografuojat pusiau automatiniu režimu arba automatiniu, tai aišku, gali reguliuot fotoaparatas. Bet, kuo greitesnis išlaikymas, skalėje pačioje, arba kai sukat ratuką, tuo skaičius didesnis. Pavyzdžiui, 1/100, arba 1/500, 1/4000. Paimkit dabar aparatus. Jeigu yra kur nors šalia, pabandykit nustatyt ir pasižiūrėt, kokį išlaikymą greičiausiai jūsų fotoaparatas duoda. Būtinai pabandykit. Sukit iki pat galo ir aš beveik įsitikinęs, kad dauguma iš jūsų fotoaparate greičiausias išlaikymas parašyta bus jūsų ekranėlė 1/4000. Ir aišku, jeigu jau tikrai profesionalus aparatas, tai gali būti 1/8000. Tai yra pats greičiausias išlaikymas. Tai yra akimirka, kai sudirba greitai taip išlaikymas, kad jisai užfiksuoja. Tiesiog vaizdas bet koks sustingsta. Sako, kulką gali nufotografuoti, pikšt, ir jis stovi vietoj. Tai būtent akimirka, tai būtent užfiksuota greitai. Bet dabar, kai jau pažiūrėjot, koks jūsų išlaikymas fotoaparate greičiausias, dabar sukit iki kitą pusę, iki pat gal, pažiūrėkit, koks ilgiausias išlaikymas. Tai pas kažką būna parašyta žodelis bulb, o pas kažką būna tiesiog 30 ir su kabutėmis. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad yra 30 sekundžių. Jeigu 1/4000 buvo sekundės dalys, tai yra akimirksta taip staigiai žyptelio, tai 30 su kabutėmis jau bus sekundės, tai yra pusė minutės. Va šitą turėt nepamiršti. Tai su pusė minutės, ką jūs galite fotografuoti? Su pusė minutė, ne? 30 sekundžių. Aišku, kažką tokio naktinėje fotografijoje. Kada jūs fotoaparatas stovi ant trikojo ir jūs jo nejudinat. Nejudinat visiškai. Gerai, toliau. Dar patarimas. Arba kaip suprast, kai jūs valdote, nenustatinėdami išlaikymą skaičiais, kaip suprast dabar, o kas tą išlaikymą patį ten čeksit. Ten viduje fotoaparato yra vadinamas užraktas. Kitaip tariant, arba ūkiškai, kad jums lengviau būtų suprast, tai yra kaip durys. Tiesiog durys. Atsidaro, užsidaro. Tik jos susideda iš dviejų dalių. Kur čia galima būtų pavyzdys, žinot, filmai apie kaubojus, kai užeina ten tą barą, tai ir tokios durys ten, aišku, jos gal ne taip darinėsi, o jos taip. O, lifto durys, labiau panašu į lifto durys. Taigi, šitos durys atsidaro ir užsidaro. Ir jų atsidarimas, užsidarimas labai priklauso nuo būtent greičio. Ar jos atsidarė, užsidarė greitai, ar jos lėtai atsidarė ir lėtai užsidarė. Dabar kaip veikia išlaikymas, tas atsidarė, užsidarė, kam reikia to greitai arba lėtai? Paprastas dalykas, arba paprastai aš jums parodysiu. Kad nuotraukoje būtų daugiau detalių, o kas detalės yra? Tai yra visokios smulkmenos, kuriuose nuotraukose matosi. O ypač šviesiose ir tamsiose vietose. Taigi, jeigu tamsioj vietoj, va, pažiūrėjau, kaukė, ir mane kažkas nufotografuotų neteisingai,
tai štai iš šitos kaukės būtų tik juodas blynas. Taip? O jeigu aš būčiau apsirengęs baltai, vasarą šventė, einu savo kokias ten, nežinau, vestuvėse, ir mane nufotografuoja, ir iš balto mano rūbo, gal aš nusimsiu kol kas, kol nėra nieko žmonių aplinkui, tikrai niekam nesu pavojingas, bus gal patogiau, nedaug čia man liko iki miškelio. Baltas rūbas, aš tada, tai yra baltas rūbas, jei bus neteisingai nustatyta ekspozicija, iš balto rūbo bus baltas blynas. Jokių detalių, net sagučių, net kišenuko čia kaip būna, arba jaunoji suknelė, taip, jokio ten vėrinuko, suvinuko, nieko nė, tai yra neteisingai. O kuo išlaikymas geresnis, teisingesnis, tuo nuotrauka atsiranda daugiau detalių. Pavyzdys paprastas. Atvedu jumis į kažkokį kambarį, kuriame yra pilna, galbūt daiktų ant sienos, ant stalo, nesvarbu kur. Bet tamsoje jūs nieko nemato. Ir aš paimu šviesą. Žip, staigiai, 1/4000. Įsivaizduot, akimirksnis, tiesiog mirktelim akim. Ir klausiu, ką tu pastebėjai, papasako, ką matėjai kambaryje. Bijau, kad jūs gal kokį vieną daiktą ir apibūdinsit. Bet tai, kas kur sudėta, kokiom spalvom ir kiek yra daiktų, aišku, jūs neatsakysite. Bet jeigu aš įjungsiu šviesą pakankamai, tai yra išlaikysiu atidarytas duris, arba šviesą įjungtą, išlaikymas, išlaikysiu atidarytas duris, jeigu jūs turėsit galimybę tuo išlaikymu viena ten galbūt šimtoji spėt apsidairyt, kas sudėta ant stalo, ant sienos kabo, tada jūs man išvardinsit žymiai daugiau detalių. Ar suprantat apie ką aš kalbu? Parašykit. Suprantam. Parašykit. Taigi, kuo ilgesnis išlaikymas, tuo detalumas nuotraukoje bus visą laiką geresnis. Dabar, toliau. Aha, tai reiškia, jeigu ilgesnis, tai dedam 30 sekundžių, ar ne, ir viskas, ir fotografuojam, o tai bus geras detalumas. Ne, mėlyje, kraštutinumai negalimi, todėl, kad per ilgo išlaikymo jūs neišlaikysit fotoaparato savo rankos. Galima fotografuoti galbūt tik tai nuo trikojų, būtent pastačius ant trikojų, kad jo nesujudint. Įsivaizduokit, fotografuojant naktinį dangų, kai paukščių takas, žvaigždės ar ne, kažkas mėgsta, tikrai gražu, meteoritai skrenta. Taigi, jeigu išlaikymas daugiau negu 25 sekundės, ar netgi 20, dabar tiksliai nepasakysiu, jau iš žvaigždžių matosi truputėlį tokį panašus į brūkšnelį, į brūkšnelius. Tai štai, ir galvoj tada, kokio man reikia išlaikymo. Ar nebus jisai per ilgas? Visą laiką užsiduodam savo namų darbus, žinodami, kur mes einam fotografuoti, jau apie tai aš kalbėjau, kas yra namų darbai, ką reikia žinot, ir eit fotografuot, eit prieš einam fotografuot, padarot namų darbus. Reiškia, jūs viską susižinot, suprantat, ką fotografuosit. Portretas, gamta, nežinau, makrofotografija ir panašiai. Čia yra namų darbai, kad jūs žinotumėt, kaip jūsų fotoaparatas turėtų būti nustatytas. Tai reiškia, kuriuo išlaikymu fotoaparatas geriausiai jums atiduos detales. Kokio išlaikymo nustačius, jūs turėsit geriausias nuotraukas. Tai štai, mėly, išlaikymas vat veikia taip. Jis ne šiaip paprastai, paimė, nustatė kažkokį ten skaičiuką ir savo fotkinį, Ne, mėly, labai svarbu išlaikymą nustatyti tiksliai, nes išlaikymo prioritetai yra ne tik, kad nustatyti ekspoziciją, tai yra padaryti nuotrauką tamsesnę ar šviesesnę, bet kitas prioritetas yra, kai tu nori užfiksuoti greičio įspūdį, parodyti žmonėm, kaip greitai kažkas lekia, arba atvirkščiai, koks yra statinis vaizdas, gražus, ryškus, aštrus, ten kur reikia nesujudėjęs. Daug nuo išlaikymo viskas priklauso. Mėlėjai, aš esu Vladas Dobrovolskis, fotografas, fotografijos mokytis, tavo fotografijos mokytis. Nepamirš pasidalinti šitą video, paspausk, jeigu patiko šitą pamokėlį, parašyk komentarą, tai man iš tikrųjų mane stiprina, drąsina, jeigu tikrai patiko šitas pamokėlis, parašyk būtinai.
parašyk būtinai, gal ir klaus gali, temas. Bus daugiau tada temų, įdomesnių. Būtinai tai padaryk, tai mane stiprins ir drąsins veik toliau, daryt toliau. Toliau čia po video yra, yra nuoroda, kur galima registruotis į mano kursus, 6 temų kursus, kur kalbam apie tai smulkiau. Profesionalūs patarimai tikrai padeda išmokti žymiai greičiau, visos 6 valandos. 6 valandos per 6 savaites. Kam neišeina, tiesiog nesuderina laiko, yra kita nuoroda, kur galima įsigyti video formatu visas 6 temas. Tiesa, yra 9 temos, bet jeigu visą kursą, 6 temas galima viename pakete įsigyti ir mokytis namuose. Mokantis jūs turit galimybę klaust. Visi, kurie įsigijo bent jau pradžiamokslį video formate, jūs visą laiką belskitės į grupę, Facebook grupę Fotografijos pradžiamokslis, nes mes ten mokomės toliau, kviečiame svečius ir yra atskiros pamokėlės, kuriuose mokinamės kartu su mokiniais, kurie jau baigė kursus. Nemokamai, vėliai. Taigi, kviečiu jumis ir labai džiaugiuosi, kad jūsų tiek klausančių, kad jūsų tiek laikinančių, kad dalinatės, netingit. Na, o aš jau esu netoli miškelio, todėl bėgsiu savo ratuką ir turbūt iki sekančio karto visiems. Ate, malonu buvo, viso.